Labą dieną, šiandien mes darysim apyrankę iš gumyčių. Galim nusipirkti tiesiog mažyčias plonas arba tiesiog plaukų gumytas paprastas. Paimam bet spalvas kažkokias, kokias norim. Švelėtinę, tokią odos spalvą paimsim. Švelėtinės man dar reikia. Jo, viskas. Pirmą mes galim užsidėti arba baltą, arba bet kokią spalvą. Va tai, va, mes padarom kaip zigzagą. Kaip aštuonetas. Ne? Jo, jo, aštuonetas. Da uždedom antrą gumytę. Ir uždedam. Tai va. Ir taip darom visą laiką. Ir man pavyks visą tokią apyrankę. Galima vis žemiau ir žemiau dėti tą va šitą čia išeis apyrankę visą. O po to, kai padarysim apyrankę, aš jums parodysiu, kaip reikia surišti. Iš storų gumyčių, jeigu iš plonų, bet aš nežinau iš plonų kaip, nors žinau kaip iš storų surišti. Gerai, man per mažai bus violetinės, tai dar paimam ruošinį. Aš jau moku, tai aš labai greit darau. Oi, svarbiausia, kad nepermaut. Nu, bet galima dar su nykščiais daryti. Mane pamokino klasiokė. Koks klasiokės vardas? Gabrielė. Gabrielė pamokino, taip? Ne. Tai greit išmokai? Ne. Per vieną dieną. Per vieną dieną. O dabar tu kitus išmokinsi draugės mergaitės, kur žiūri tavo kanalą, taip? Taip. Dar biškį galim pradėti, po to viskas bus dar. Ir paskutinį uždedam. Nuojamam. Dabar svarbiausia dalis. Nu, kas čia svarbiausia? Kaip užriešt. Kaip užriešt? Jo. Jo, jo, va, ten skilutė, ne, ir gumytė reikia įkiršti, va. Nu, šitą grėb dabar kažkaip. Ir stipriai va perkišk per tą skylę. Va. Va, pavyko? Jau. Na, taip galima dar sugrįžti. Ir apie rankę gavus. Čia pravo, kad naikutė, kad matytumėm. Jeigu spaudžia, tai dar galit pridėti trišt. Ir labai lengva trišt. Lengviausia dalis atrišti ir išardyti. Jo, va, tiesiog atriši. Kai mes, va, tiesiog traukinėjai. Tos galiukus, ai, nu čia reikia pradėti. Vienas, du, trys, keturi ir taip visą laiką. Taip. Bet labai lengva. Jeigu kas nori namuose padaryti, tiesiog gumyčių reikia. Ir padarys patys apyrankį iš bet kokių spalvų. Na visiems ate.